kainų. Vienas tiekėjas pabrėžia, kad valstybės kompensacija ilgai nesitęs ir tikina, kad jau dabar gali pasiūlyti mažesnę nei 28 centų už kilovatvalandę kainą. Ją žada fiksuoti 36 mėnesius, bet tarifą peržiūrėti įsipareigoja kas pusmetį. Energetikos agentūros vadovas Virgilijus Poderys sako, kad tai rinkodara. Jie pasitikėti klientai neturėtų skubėti, nes gali nudegti.